Karantinas vyksta, o už lango toks geras oras, bet nu ką, niekur čia neišlysi. Jo, reikia gal saugotis, mama šiandien grįžo su temperatūra, tai čia irgi neaišku. Jeigu mama darbė pasigavo koroną, tai čia tuoj mūsų visai šeimynai bus. Na, bet šiandien ką apsitvarkiau, pasportavau, prasitempiau visą kūną. Anksčiau jaunystėj, tai vaikystėj labai daug tompydavausi. Ir dabar va, prasidariau tos visus pratimus, tos pačius, kuriuos darydavau per karate, tai iš karto toksai kraujas suvaikštinė atrodo per visą organizmą. Prasitestavau dar orinį šautvą, dar normaliai šaudo. Bet galvoju, gal reikėtų kur nors į gamtą išeiti, jį gerai prišaudyti, kad sukalibruoti, tada tiksliai šaudyti, nes dabar visi truputį klišas. Tai galėčiau kokias skardinės papiškinti. Ryčiai sulitavo ausinės, nes davė, žmogų nutrūko, tai nebegalėjo klausyti muzikos. O dabar žmonės viską daro, kad tik tais kažkaip prastumta laiką. Knygą dabar skaitau, dar vis skaitau kūno kalbos vadovo, buvau nedabaigęs. Atsiminiu, kad turiu kryžiažodžius, tai reikės dar kryžiažodžių paspręsti. Dar pavalgyti, dar, nu žodžiu, namuose. Stay home, stay with me. Dar šiaip turiu įdomų darbą, nes turiu dar pilną šitų smeigtukų iš tripmepo. Būtų visai įdomu pasismaigstinėti ant Europos, kur aš esu. Oje, koks šešėlis. Kur aš esu keliavęs, bet kažkaip susmaigstęs tą žemėlapį. Nelabai turėsiu iš jo kur dėti. Ant lubų nebent. Sienos visos pilnos. Šiandien aš nekėjau srūtą, tai sakė, iki gegužės mėnesio viskas dabar karantinas ir niekur negalima eiti iš namų Vokietijoje, na bent jau Berlyne. Ir tik tais gali nueit apsipirkti į vaistinę, na kaip ir čia visur, būtiniausių dalykų. Bet jau dėl kitų priežasčių tu vos ne ten jau pasiaiškinimą turi parašyti. Tai čia tokios liūdesnės žinios. Bet geros žinios. Kad šiandien paskambinau Tautvilui, kuris gyvena Hamburge. Jeigu atsiminat, jį kaip jis mane pasitiko ir mėgau jo kemelį ant lapų su palapinė savo. Ir pavyko suderinti, kad jisai užsakys man powerbankus, kurie yra skirti pakrauti laptopą. Ir sakė, ateis jau ketvirtadienį jam powerbankai į namus ir tada jisai paštu išsiūs man čianais į Kauną. Tai aš jam iš karto pervesiu pinigų sąskaitą ir tada man bus taip žymiai paprasčiau negu tos powerbankus užsakinėti per eBay'ų. Nes man atrodo, iš Kinijos net nėra, o jie ir būtų tai striktų, o yra tik tais iš Australijos arba iš Amerikos. Kas irgi, manau, tas siuntimas pakankamai striktų arba ilgai užtruktų, bet kokiu atveju, o čia nais savaitės bėgio turėčiau turėti naujus powerbankus. Tai bus du vienetai, iš karto paprašiau, kad du užsakytų. Tai su tais žaisliukais jau bus galima pakrauti kaip ir bet kokį laptopą, nu, standartinį laptopą vieną kartą su to vienu powerbanku. Jo kaina, jei neklystu, 104 €. Tai pagaliau galėsiu savo mažiuką drąsiai temtis į gamtą. Nes nu, jei karantino susitęsti bet kokiu atveju, reikės Lietuvoj ir kluoti baidarę. Jeigu neužsitęsti, gal išeis Dunojumi. Ir kluot baidarę, bet kokio atveju, tu kai ir kluoji baidarę, tu negali pasikrauti savo elektronikos, paprastai išlipęs į krantą. Todėl visa mano pagrindinė energija bus iš saulės panelių. Saulės panelės kraus powerbankus, o powerbankai kraus laptopo. Na ir taip pat jau telefonai, baterijos ir visi kiti žaisliukai. Bet pagrindas yra mano laptopas, kad nes tie standartiniai šitie powerbankai, jie nekrauna laptopų, jie yra per silpni.
Tai va, panašu, kad dar papildysiu savo elektronikos atsargas, kurių atrodo ant sienos vis daugėja ir daugėja. Ooh, look the dots. Oh, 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 oh. Ow, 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 ow. Jo, aš ten kažkaip savo pasakiau, gal užtenka eiti tą lauką, nes dabar čia kažkaip atvirkštinis variantas, kai sako eiti parkus, tai parkuose dabar kaip tik masė žmonių, tai parkus, sakyčiau, kaip tik noriu vengti, o kieme kaip ir nėra ką veikti, galiu eiti Kleboniškio mišką, bet Kleboniškio miške irgi daug žmonių, tai taip kaip ir nelabai yra kur eiti, galvoju, geriau aš pabūsiu namuose. Stengsiuos pabūt namuose, bet kokią atveju reikia į paštą nueiti, dar čia visur tokių vašudniekių paimti brolį siuntą. Štai va šitaip atsargiai, po truputį. Po vieną į paštą leidžia, bet turiu siuntą, nu šiandien turėjau išėjti pasimti siuntą, nes bet kokio atveju būtų reikia eiti, tai šiandien ar kitą savaitę čia situacija tikrai negerės, taigi bus, tai bus, vengiu žmonių kontakto, na čia jų ir nėra daug, bet parkuose matau, va yra. Darbai po truputį atrodo įsibėgėja, taip nekukliai. Pradėjo kalniečius griauti, kažkas bus, per karantiną Hebro pradėjo dirbti. Nu va, kartais ir taip būna. Eina sau. O dar atsimenu, čionai su draugais eidavom, pirkdavom bombioškės, o dabar drasko. Įdomu, ar visą nugriaus, ar kažkaip lipdys, rekonstruos. Nu, pamatysim. Nu ką, gavau dovanų nuo sekėjų. Iš Antano gavau tai va tokį batuką. Rankų darbo. Dėkui Antanui iš Molėtų. Molėtų net magnetukas. Ir rajono žemėlapis. Nu, žodžiu, žmogui patinka Molėtai. Viskas, savo normą šiandien suvaikščio laukia. Užtenka namie. Dabar neaišku, kaip mamai bus šiandien. Sakau, jeigu kas rytoj skambinkiau. Dėl simptomų ir žiūrėk, ar reikės tyrimą darytis, ar nereikės tyrimą darytis. Nu, jeigu tyrimas bus teigiamas, tai vadinas, čia mus visus bus apkrėtę, tai tik tai laiko klausimas. Na tai, žiūrėsim, kaip čia bus. O aš einu vlogą montuoti. Gerams vakaro, susigalvokite įdomių veiklų. Parašykite komentaruose, kaip jūs leidžiate laisvalaikį namuose, ką veikiate, gal puzlės dėliojate. Aš atsimu, kad turiu kryžiažodžius, tai noriu dar kryžiažodžių paspręsti. Tai parašykite gal kažkokių idėjų ir man kils iš jūsų komentarų. Ir iki rytojus, nepamirškite ir užsiprenumeruot. Nes manau dabar, kai žmonės sėdi kiekvieną dieną namuose, na, daugumą sėdi. Tai žmonėms yra poreikis YouTube'į kažką naujo pažiūrėti. Tai iki ryto.